just got the case of bad luck. Labas rytas, labdina, labas vakaras. Šiandien yra šeštadienis, jei neklystu. Prieš paskutinę dieną šių metų reikia išnaudoti, reikia kažką nuveikti, todėl šiandien važiuosime į Vilnių. Tikriausiai varysime į skate parką, Akropolio ledo ir taip galbūt dar kažką paveiksime, nežinau kas bus, bet tiesiog draugai atliekime savo dieną, bandykime kažką išgauti ir džiaugimės tuo, ką turime. Žinoma, Harkutis liks namie, su manim jis nevažiuos. Ir tu Šelmiuk liks namie, bet jūs abu galėsite pasilinksminti. Mano sesė su pusseserė lieka namie, todėl jos abi dvi valdys namus. Šiandien rytoj manyčiau, nes tėvai rytoj vis tiek per naujaką ir kažkur išvažiuoja. Bet apie tai pakalbėsime kitomis dienomis, o dabar judame per savo dieną. Vakar, kai visą dieną dirbau, tai iš batų nieko labai nebeliko. Šitas iš iščių visą susicementavo net, tapme toks kietas. Bet nieko, gal įsiplaus dar kažkaip, o jei ne, tai bus darbiniai batai. Reikės išibėjus kitus tada nuspirti. Time flies when you're feeling right, so no need for waiting, cause it's just that kind of night and I'm kind of feeling crazy. Lamkai sunku. Ta prasme, aš neprisimenu, kada paskutinį kartą buvo ledo. Paskutinis kartas gal buvo tavais, jei neklystu, kai buvau mažiukas. Va dabar čia žinėjau, prieš kameras dar nieko, bet čia to išgriūsiu. Kaip ir visą laiką būna, bet pavyški. Smagus dalykas, tokia kaip ir pramoga, viski toks dalykas mum epizodams. Aišku, kai varas išgriūtų, būtų žymiai kitaip viskas, ne? Tiktai. Po šio dalyko tikriausiai varysime dar po Akropolį pavaikščioti, o po to... My bags are on the floor, but I don't wanna really leave, I wanna stay. Tai va, iš Akropolio atsidūrėm Oze. Pažiūrėkit, kaip gražu va. Žaidžia visi, laimingi sėdi, viskas normaliai. Einam, čia daugiau pažiūrėsime visokių draugužių. O, Šelmiai draugas va, viskas normaliai. Dabar tokia biškė ledinė nuotika, tada visi kaip normaliai. O, visi žaidžia su dideliais ekranais, pažiūrėk, opa. Dabar kalėdų seniai, žinai. Dabar suprantu, kodėl jam patinka taip čia sėdėt. Čia taip minkšta ir gera. Calls a potent potion and he's telling me to puff it down. So I just take a look at it. Purple pigment filled with... Vajam dabar į Batutų parką. Pabandysim kažką gerą išgauti. Nežinau, pasilinksmenti šiek tiek. Nu šiaip, pasižiūrėt kokią masokį čia vyksta, nes... Dip on the beaches chilling in your seat. I'm smoking weed but then I leave and watch the time fly. Cause it's the summertime. I'm thinking about the blue sky. Summer nights, I'm watching as the clouds roll by. I'm thinking about the summertime, running through the water with my shoes off. When the sun always shines, laying back in the grass with my tunes on. Summertime, not a cloud in the sky. Sun-kissed ladies, fields full of daisies, baby. I'm thinking about the summertime. Cause it's the summertime, girl, glad it's finally you. Cause it's summertime, about the best time of the year. We're feeling right, sunshine, take away the fear. The party... Gerai, ne, man automatai prie pat. Bet įstrižai, tik ir laikyk tiesi kamą. I'm thinking about the blue skies. I'm thinking about the summer nights. I'm watching as the clouds roll by. Summertime, running through the water with my shoes off. When the sun always shines, laying as with my tunes on. Summertime, not a cloud in the sky. He's filled full of daisies, baby. Man šiaip nestabiai laiką praleidom. Dabar judėsim tolin kažkur kitur. Tikriausiai Hesą kokį nuvarysim, tenai biškį pabūsim, pavalgysim. Ir taip atsikėlėme dabar čia. Į Hesburgerį pasiėmėm biškį valgyti, nevaikiškai palygin. Darom presą kiekvieną dieną ar valgom normaliai. Why the fuck you lying? Why you always lying? Tai va, kaip ir sakiau, pavalgysim dabar biškiuką. Viską. Ir tada tikriausiai važiuosim į Ukmergę, o Ukmergėj nežinau, ką darysim. Linksma, šiaip tikrai linksma, gera diena. Taip diena pas Aivarą ir baigėsi, taip pabiški viskas, gražiai, tvarkingai. Tai va, iš tikrųjų, diena buvo visai nebloga. Taip, per epizodą labai nieko daug nepertikėm.
Nu. Ir ten nuėjai metai, ir tai labiau pakalbėsime apie tai, kokie buvo metai ir panašiai. Tokia kaip ir pradžia bus ties naujaisiais metais ta, kad grinai tiesiog metai buvo visai neblogi. Asmeniškai manyčiau man jie šiaurį patiko, aš buvo tikrai viską. Lūką pasidarėme, iš tikrųjų tikrai pasistatėme tą tikrą vadinamą fanbase'ą gražų, visi žmonės pozityvus, visi komentaras prašo žiaurį gražią žinutės, aš esu labai dėkingas, palaikymas yra žiaurį stiprus, o tai yra tobula. O šiaip, ilgiau šiai netrukus, ilgiau nelaikius. Praleiskite nuostabiai savo likusias dienas šiais metais, tai yra šią paskutinę dieną, žiūrite tada, kada įkeltas šis epizodas yra plamai. Ačiū jums, kad esate čia ir labai man malonu, kad jūs vis dar būnate, praleidžiate 6 minutės su manimi ir kažkas panašaus. Tiesiog tobulą. Ačiū draugai, susitiksime rytoj. Iki. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Tai va draugai. Pram. Nuostabu. Neturiu ką daugiau pasakyti. Mylius visus, sutiksim rytoj. Ir nežinau, atsiprašau už tokias kelias biškį, tokias paįvairintas ir sunkesnės dienas ir tuo pačiu tokias kaip ir neblogas dienas, dėl to, kad kiekvienas sunkus dalykas priverčia išgauti kažką vis tiek gero, todėl viskas kaip ir normaliai. Iki.